Čia Energy Digest – tinklalaidė, kurioje apžvelgiame, kas geresnio pastarąją savaitę įvyko mūsų energetikos sektoriuje. Baigėsi 14 2021 metų savaitė. Iš geresnių savaitės naujienų. Seimas įstatymais apibrėžė baterijas statysiančios Energy Cells veiklą, Amber Grid užbaigė vieną dujotiekio su Lenkija atkarpą, o Elektrum Lietuva pasistatė 1,5 MW galios saulės parką. Iš tokių vidutinių naujienų, Sueco kanalo kamščio poveikis juntamas ir kamščiui išsisklaidžius. Be visų šių dalykų, Kaune norima deginti daugiau atliekų, Est Energija Baltijos šalyse populiarina PPA sandorius, o Litgrid pradėjo linijos nuo Elektrėnų iki Litpol link rekonstrukciją. Štai papunkčiui. Niekas negalės virkti mūsų politinės valios. Jungtis su europiniais elektros tinklais. Yra turėti kiek įmanoma žemesnę kainą. Их энергетическое кольцо. Это создает для нас проблемы. Lietuvoje planuojama artimiausių metų 100 milijonų eurų įrengti 450 MW galios ir 50 MWh talpos baterijas. Jos veiks Vilniaus, Alytaus, Šiaulių ir Utenos transformatorių pastotėse. Kaupiklius diegs specialiai šiam projektui įsteigta EPSOG bendrovė Energy Cells. Baterijos turėtų būti įrengtos kitų metų pirmoje pusėje. Tuo tarpu Seimas priėmė 3 įstatymų pakeitimus apibrėžiančius šią veiklą. Lietuvoje visi kaupimo įrenginiai, hidroakumuliacinės elektrinės, baterijos ir kita veiks atviroje rinkoje. Išimtis bus taikoma tik paskirtajam kaupimo sistemos operatoriui, kuris bus reguliuojamas. Šį operatorių skirs vyriausybė energetikos ministerijos teikimu. Pagal apibrėžimą, tai praktiškai negali būti jokia kita bendrovė kaip Energy Cells. Bendrovė negalės vykdyti jokios kitos veiklos, kaip tik izoliuoto darbo rezervo paslaugos teikimas. Šios paslaugos poreikį ketinama atšaukti užbaigus sinchronizacijos projektą, tuomet įrenginiai ministerijos parengto konkurso būdu bus perleisti asmenims, kurie užtikrins jų veiklą iki eksploatacijos pabaigos. Įrengsiamos baterijos laikomos sinchronizacijos projekto dalimi, tačiau didžiąją dalį lėšų projektui planuojama gauti iš ES ekonomikos gaivinimo fondo. Įprastai sinchronizacijos projektai finansuojami tam skirtomis ES lėšomis. Baterijų eksploatavimo kaštai bus įtraukti į izoliuotos sistemos darbo rezervo paslaugos kainą. Iki šiol izoliuoto darbo rezervas reiškia subsidiją skirtą išlaikyti Lietuvos elektrinę Elektrėnuose. Ignitis grupiai priklausanti Kauno kogeneracinė jėgainė nori sudeginti nebe 200 tūkstančių, o 255 tūkstančius tonų atliekų per metus. Tam bendrovė ėmė rengti naują poveikio aplinkai vertinimą. Esą, atliekų sutvarkymo poreikis rinkoje yra didesnis nei buvo prognozuota, rengiantis jėgainės statyboms. Bendrovė pažymė, kad 2013 patvirtintas poveikio aplinkai vertinimas leido jėgainiai per metus sutvarkyti iki 300 tūkstančių tonų atliekų, tačiau tikėtasi, kad jos bus kaloringesnės ir leidimo prašyta sudeginti trečdaliu mažiau. 2013 poveikio aplinkai vertinimą atliko Suomijos bendrovė Fortum, kuri tuo metu taikėsi pati įgyvendinti Kauno jėgainės projektą. 2014 gegužę vyriausybė naujų biokuro ir atliekų įrengimų statybą Vilniuje ir Kaune paskelbė valstybei svarbiais ekonominiais projektais ir patikėjo juos įgyvendinti bendrovėms, kurių bent 51% valdo valstybė ar valstybės valdomos bendrovės. Vilniaus jėgainės Lietuvos Energija ėmėsi pati, o Kauno projekto partnerių išsirinko suomius. Sueco kanalą kovo 23 dieną užtvėręs vienas didžiausių konteinervežių pasaulyje Ever Given buvo išlaisvintas. Maždaug per savaitę išsisklaidė ir aplink kanalą susiformavęs beveik 370 laivų kamštis. Draudikai Alliance skaičiuoja, kad tai pasaulio prekybai gali kainuoti nuo 6 iki 10 milijardų JAV dolerių. Per kanalą keliauja apie 12% pasaulio prekybos, po šiuo skaičiumi ir 5 milijonai barelių per dieną naftos bei 3,5 milijardo kubinių metrų per dieną suskystintų gamtinių dujų, bent jau iki pandemijos. Tiesioginis poveikis energijos išteklių kainoms buvo palyginti nedidelis. Brent rūšies naftos kaina dar prieš laivui užstringant čiuožusi žemyn nuo $70 už barelį stabtelėjo kiek šiauriau 60, tačiau toliau pigti neskuba ir kanalui atsivėrus. Sutrikdymo poveikis tiekimo grandinėje, manoma, bus jaučiamas dar kurį laiką. Dujų tiekimo tvarkaraščiai labiausiai koreguojami europiečiams importuojantiems žydrąjį kurą iš Kataro. Europos aktyviausiame TTF prekybos taške kanalui išsikimšus dujos brango nuo 17,7 iki 18,5 eurų už megavatvalandę, tačiau atsikimšus atpigo nežymiai. Dujos brangsta veikiau dėl to, kad Europa kaip tik šiuo metu imasi pildyti dujų saugyklas,
Tokios tuščios kaip šiemet jos nebuvo nuo 2018-ųjų, tad ir vasarą nesitikima itin žemų dujų kainų. Telia Esti ir Esti Energija pasirašė 5 metų trukmės elektros pirkimo sutartį, vadinamai Power Purchase Agreement arba PPA. Pagal jį užfiksuotą kainą telekomunikacijų bendrovė įsigys 156 gigavatvalandės elektros, pagamintos energiją statomoje Telšių vėjo jėgainėje. Visą ten pagamintą elektrą pirmą supirks estų bendrovė. Toks kiekis tai 70% elektros, kurios reikės telekomunikacininkės serveriniams, bazinėms stotims, valdymo centrams ir biurams. Energetikos bendrovė nepraneša, kaip energija bus tiekiama iki pastatant vėjo parką. Tai planuojama padaryti 2022-aisiais. Amber Grid užbaigė pirmąją Lietuvos ir Lenkijos dujotiekio GIPL etapą. Valstybinė teritorijų planavimo ir statybos inspekcija patvirtino, kad jis nutiestas tinkamai. 73 km iš 165 dujotiekio ruožas, prasidedantis Jauniūnuose, jau gali būti naudojamas dujų perdavimo sistemoje. Antrojo etapo užbaigimo aktą planuojama gauti iki balandžio pabaigos. Dujų jungtis sujungs Baltijos šalis ir Suomiją su Europos dujų sistema. Iš ten per GIPL bus galima patiekti 27 teravatvalandės dujų per metus, Lenkijos kryptimi iki 21 teravatvalandės. Latvijos energetikos grupiai Latvenergo priklausanti bendrovė Elektrum Lietuva netoli Priekulės pradėjo eksploatuoti 1,5 megavato galios saulės parką. Bendrovė jį investavo 1 milijoną eurų, tikimasi, kad jėgainė pagamins 1,1 megavatvalandę elektros per metus. Saulės parkas skirtas elektrą gaminantiems vartotojams, jiems jis bus tiek parduodamas, tiek nuomojamas. Jėgainėje įdiegta Canadian Solar įranga, o įtampos keitiklius tiekia Huawei. 3 hektarų plotą užimantį jėgainę yra pirmasis Elektrum Lietuva vietinis žaliosios generacijos gamybos šaltinis. Ir galiausiai, Litgrid pradėjo elektros linijos jungiančios Lietuvos elektrinę ir Alytaus transformatorių pastate rekonstrukcijos darbus. Tai yra viena iš 330 kV linijų jungiančių Lietuvos elektros tinklą su Litpolink elektros jungtimi su Lenkija. Per pastarąją Baltijos šalys bus sinchronizuojamos su kontinentinė Europa. Linijos rekonstrukcija kainuos kiek daugiau nei 15 milijonų eurų. Darbus atliks Kauno tiltai bei Litenergo Service. Iki 2023 rugsėjo bus pakeista 210 atramų, laidai, įrengiamas žaibosaugos trosas su šviesolaidžių kabeliu. Šiam kartui tiek. Jei tinklalaidė jums pasirodė įdomi, prenumeruokite. Energy Digest rasite bet kurioje podcastų programėlėje. Papasakokite apie tinklalaidę draugams, bendradarbiams, pažįstamiems. Galbūt jiems energetikos naujienos taip pat bus įdomios. Šis podcastas kuriamas to paties pavadinimo naujienlaiškio pagrindu. Jei mėgstate naujienas ir skaityti, o ne tik jų klausytis, laidos aprašyme rasite nuorodą, kurią sekdami galėsite užsiprenumeruoti naujienlaiškį. Kaip bene viskas šiame gyvenime, Energy Digest ilgainiui atsiduria socialiniuose tinkluose. Aprašyme rasite visas navigacijai reikalingas nuorodas. Taip pat ir į Patreon platformą, kurioje galite tapti tinklalaidės rėmėjais. Ačiū, kad klausėtės. Su jumis buvau aš, Naglis Navakas. Iki kitų kartų.